Labą dieną. Jurgė mano vardas. Mindaugai, šiandieną buvai žvėris. Tas mieliausias jaunikis. Taip. Jaunikis. Taip. Yra taip karštas vyriškis, tiek karštas vyriškis, jog netgi šalčiausių metų nesišildo savo trobos. Ar taip supratau? Taip. Galima taip sakyti, ar ne? Taip. Jūs sutinkate. Su visom pagirom, ką sakysiu. Taip. Reikia ne vienos moters, bet dviejų. Aš gerai supratau. Taip. O, sakai, buvo pamąstymai. Kokie buvo tie pamąstymai? Dėl ko labiausiai nerimavai? Taip. Na ką, tai dar truputėlį papasakokit apie save. Nu, atrodo, kad kai... Ką, net nežinau, kaip pasakyti. Na, nežinau. Nu, gal ir gerai. Gerai, Mindaugai, nekalbinu, nes to išsinarinsiu ranką šitą. Ačiū labai. Visą.